šią savaitę 7 modeliuose. Apie 70% žmonių pasimina Bendoraitį kaip gerą personažą. Jisai turi kelis kiemelius, jisai yra prieinamas ir iš išorės, ir iš vidaus. Kokia 80% moterų, kurios eina į teatrą. Tik tai pusė, ko gero, pavyksta atsivesti savo vyrus. Tai dabar ten nekeiti, jo? Taip. Tenai, kur? Iki sobro, ar ne? 7 Kauno dienos sekmadienį, 11:30 per LRT+.